Kaip vadinasi tas kalnas? Kaimbek. Kaimbek. Tai va, atvarė man ant Kaimbek kalno. Ir čia visa viena už manęs. Su Živile, visa brigada. Atvežė. Dabar varysim. Apsidaryt dar iš kito rakurso, kaip čia atrodo. Ir čia vienu naginai, kaip ir visi komentavot. Ne bulvės ir ne ryžiai. Ne balį. Tavo kairiai pusėj kanalas, kuris kaip ir visai yra stovintis vanduo. Ir dešiniai pusėj Dunojus. Tai dabar bus klausimas, ar man plaukt per visą kanalą, ar baidarę mesti į Dunojų ir plaukt biškį greičiau. Tai spręsim tą paskutinę minutę. So they were heavily beaten with the help of King Sobieski and now they gave up. They come just by car. So they tried two times, took there. Yeah. Yeah, no. They failed on both occasions. But now they are pretty successful with immigration. Yes. Ukrainischen Kosaken, die auf der polnischen Seite gekämpft haben für uns. Kosaken. Kasachen. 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 Bet čia nelabai taip žmonių yra. O laužiukas. Centras. Va matai, kur žalia bažnyčia? Toks žalis kupols matos, tiesiai. Mažiuks. Taip tiesiai. Matau. Ir va, biškiai kairė tokia didelė bažnyčia stovi. Matau, ten centras. Pabandysiu prizuminti. Čia, va, ta žalias kupoliukas. Ne, čia, ne, per vidurį. Jo. Ir čia kairiau kažkokia bažnyčia. Baidarės. Va, mūsų klubas priešais. Gal net baidarę prizuminsiu. Maybe it's possible to see even kayak. Okay, we'll try. It should be... I think it's hidden behind the treetop. Yeah, man atrodo, va, čia nais turėtų, bet medis užstoja. Ir yra tokia skrybelė, tai yra tas architeks. Matai skrybelė? Raudona. Matau. Tai va, jis buvo su tokia skrybelė. Tai čia atlikas degina miesto centre, ne? Ir šiluma jis čia. Ai. Šiluma ir karštas. Nice. Ir tas auksinis irgi iš atlikų. Gaublys tas auksinis. Čia nežinau, bet tas nams. Jame reiškia viskas vyksta. Tas va, taip. Jo. Viskas. Šitas spalvotas. Visi langsame, Hans. Tai čia viskas iš atlikų tipo? Aha, tokiu. Visokiu tokiu atrižbate aplinkus langus. Geras.
nu va, išnaudojo. Cheers. Cheers. Čia laikrodis? Aha. Ai, figūros keičiasi? Kai geras. Tai čia dabar tipo 4 valanda ir 20 minučių. Katedrėlė tai 10 balų. Kas? Sakau, katedra tai 10 balų. Nu ką, toliau turas tęsis. Nu. 2200. Kiek? Žiūrėkai. 2200? 300 kas? Jekė. Tas švarkelis. Tai... 1300? Mm. Kuris švarkelis? Šitas džinsovkė? Ar šitas mėlynas? Šitas mėlynas tik tais ta lemenė. Jo. 709. Neblogai. Gucci. Gucci gang, Gucci gang. Žinai, dešlelė, antivarbės. A, tai čia... Jau per šventęs, ne, tas... Ta laikotarpė adventinė. Tai čia kaip, nu jo, kaip ir Vokietijai, irgi tas kalėdinis miestelis, ne? Jo. Šiame centre. O kažkas dar filmavimas apsiema. Kažkas bus, kažkas bus. Action. Gal pakliūsim į movie? A, čia atkasė kažkokius pamatus. Čia
kažkas buvo, ne? Rusiai kažkokie. Ką čia rašom? Foundation of residential buildings from the early 18th century blue. Blue tai čia šitas. Raudonas, remains of the settlement outside of the Roman legendary fortress red. Žodžiu, romėnai. Raudona. Tai bus šitas, jo. O ką šiandien skaitasi? Koks per pastatas? Čia? Jo. Čia yra... kaip ta? Parlamentas? Ne. Žirgų. Ispaniškų žirgų žirgins. Čianai žirginas? Aha. Mokykla? Yra labai... Miesto centre, ne? Geras. Labai... Respekt žirgam. Labai žymus tie arkliai. Lipicana, aha. Tokia balti. Ir čia gali pasižiūrėti ir šau visą tų Iš šito balkono? Aha. Sakė kalba, čia buvo milijonai žmonių. Tai čia jau per antrą pasaulinį? Nu, žodžiu, žmonės patikėjo. Buvo sunkiai padėtis, buvo didžiausia bedarbystė, žmonės neturėjo ką valgyti. Ir jisai pasakė, kai vien žodžiu, jeigu jis į tą nacionalsocialistę ateis į valdžią, vien žodžiu, situacija pagerės ir žmonės patikėjo paprasčiausiai. Paskui, kai pamatė, pasinaudojo progą. Paskui, kai pamatė, kas... Nu, baisu. Iš balkoniuko. Baltos kelsi, ne? Baltos kelsi. Yra iš... Čia po karo, ne? Per karą bus sugriauta. Per karą. Taip atrodė. Čia toj, kur mes buvom, ne? Kur mes buvom. Ta katedra. Štai. Subombarduota. Ir dar sudegė. A, dar degė? Nes bombardavo. Na, nu jo. Buvo čia irgi apie Baltijos kelią. Ai. Ir su nuotraukom, kaip mes laikėmės. Nu. Geras. Išėmė. Geras. Tai čia, čia kavinė, kur sėdi tarp tokių džiunglių. Bet pala, kavinė mardos ten. Ten irgi skrėdė. Sėdi, geri kavą tarp džiunglių ir va drugelis, kur raido aplinkui visur. Pažiūrėjau, matai balsą. Matau. Važiai, patlen. Bet čia tokie gigantai gan. Visokio, ne. Pauliau, su gimtadieniu tave. Šiandien 28, 9. Jo, vakar buvo mano draugo gimtadienis ir mes visą laiką dainuojam Ave Marija kartu. Su gimtadieniu. Nu ką, baigėsi kultūrinė dalis, dabar lėksim į siaubo kambarį. Jau, varom į praterį. Prateris. Sakė, bus vūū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 ū
Nu ką, atvarėm. Išbandėm jau vieną lengvai karuselę, bet kameros neėmiau dėl saugumo.
O dabar varom į siaubo kambarį, bandysim. O čia žiūrėk, gal pašaudyt galima, ar čia mėto? Gal pamėtėt? Jau čia reikia. Aš šiaip mėgėjęs tokius, retai pasitaiko tai. Bet aš labiau mėgstu šaudyt. Yra bus ir šaudyt. Yra šaudymas. Bus ir šaudyt. Varom. Ok, let's go, let's go. Gerai pakartotinai, nes radom kitą kriaušį, kur 8-8-7, tai gal paeis. Ok. O, opa! 9-4-8. Nu, duosi dar vieną. Čiauja, neduoda. Ne Lietuva. Neduoda. A turbūt pirmo vietoje, tas antro vietoje kažkas... Jo, pirma, antra, trečia vieta, bet matai, neduoda papildomai. Nu, nieko. Liton. Jie? Liton. A, Litva. Ten. Pėkti pistolės. It's working. Ginklas, jeigu Rumunijoje kas nors užpuls. Nice, nice. Thanks. Ginklas prieš Rumunijoje. Turim, ką, beveik visi topė. Žiūrėk, visi dėkui. Super. Raur. Raur. Ačiū. Žodžiu, pamušinėjom, pašaudėm. Laukia dar vienas siaubo kambarys. Išleisiu visus rėmėjai pinigus. Ne, o gauju. Visų neišleisiu, bet biškį papramogausiu. Nu ką, kylam pažiūrėt panoramos. Ai, šitas, ane, čia Valtis sakė. Einai, pabaiga mūsų ekskursija po visus atrakcionus, tai paskutinis vakas liko, tai mirties ratas. Apžvalgos ratas. Tada gal dar užšoksiu ant šito oranžinio. Čia įdomi yra tas, kad tu nesėdi, o guli. Ir tave gulantį prirakina prie tos kėdės ir tada čia vairai. Ir tada dar ta valtis su vandeniu. Nu ir viskas. Ir viskas. Tai čia jau tas naujasis centras. Dangoraižiai. Ai, senais jau. Jo. Viskas. Turas po atrakcionus baigtas. Senelė užbaigta. Ne? Bye bye. Lekiam namo, o rytoj bus susitikimas toksai nedidukas su lietuvių bendruomenė. Tai vakare. Susimatysim ir rytoj lėksim dar į karo ir zoologijos sodą. Tai zoo. Sakė, čia jis didelis, labai didelis, tai bus įdomu pamatyti. Viską išbandėm. Iki ryt. Čiau.